Giri Govardhan, Kalindi Jamuna Jaya, Jaya Mahavan. Shama Kunda Radha Kunda Giri Govardhan Kalindi Jamuna Jaya Jaya Mahavan. Jaya Radhe, Jai Krishna, Jaya Vrindavana, Shri Govinda Gopinatha, Madana Mohan. Jaya Radhe, Jai Krishna, Jaya Vrindavana, Shri Govinda Gopinatha, Madana Mohan. Jai Krishna. Shama Kunda Radha Kunda Giri Govardhan Kalindi Jamuna Jaya Jaya Mahavan. Radha Kunda Shama Kunda Radha Kunda Giri Govardhan Kalindi Jamuna Jaya Jaya Mahavan. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna
Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Haribo Haribo Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Haribo, Haribo. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Haribo, Haribo. Nitai Gauranga, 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 Nitai Gauranga. Jai Sachinandana, Jai Sachinandana, Jai Sachinandana, Jai Sachinandana, Gaura, Gaura, Gaura Hare, Gaura, Gaura, Gaura Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Haribo, Haribo. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hariba, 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 Hariba. Netaga Hariba, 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 Hariba. Jai Jai Prabhupada, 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 Prabhupada. Jai Jai Prabhupada,
Prabhupada, Prabhupada, Prabhupada. Jaya, Jai, Prabhupada, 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 Prabhupada. Jai, Jai, Prabhupada, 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 Prabhupada. Haribol. Jai Vishnupad Paralahan. It's divine grace. Bhaktisidhantã Swamis, Šrilă Prabhupada ki jai. Islam's founder Acharya Šrilă Prabhupada ki jai. Ananta Vaishnava Vrinda ki jai. Namacharya Šrilă Haridas Thakur ki jai. Prem Sikha host Krišna-Katha Prabhu Ananda. Shri Advaita Gadadhar Shivasati Gaura-arati Shri Shri Radha Krishna Gopkapana Shankar Radha Kuni Govardhan Ki Shri Vrindavan Dham Ki Shri Mayapur Dham Ki Shri Jagannath Puri Dham Ki Shri Shri Radha Golokananda Ki Shri Giri Govardhan Ki Shishi Nitai ki, Shri Lakshmi Nrsingadev ki, Srila Prabhupada ki, Ekadasi Vrata ki, Gaura-arati. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Sri Guru and Sri Gauranga. All glories to Srila Prabhupada. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Nama Om Vishnupadaya Krishna Presta Bhutale Shrimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvishesha Shunyavadi Paschachade Jatarane Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadha Shivas Adi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Vanchakalpatarubhyascha kripa sindhubhya eva cha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Vaishnavebhyo namo namaha.
So Hare Krishna devotees, Taigi Hare Krishna bhaktai, Cape Junks Circusa. What? Poiti. Poiti. Poiki. puikiai, Poiki. puikiai. Poike. You know, that's poike. Happy to hear it. Right, okay. So we're continuing, devotees, with some points, historical points about Šrilą Bhaktisidhantą. Taigi mes, Barangus Bhaktai, tęsime mūsų keletą dalykų apie Šrilą Bhaktisidhantą Sarasvatį. And yeah, some lessons we can learn from these different things that he did. Taigi mes galime gauti kažkokias pamokas iš tų dalykų, kuriuos jis darė. Like, you know, the incident with the mango when he was 3. Kaip ir tas nutikimas su mango vaisiais, kai jam buvo 3 metai. Prabhupada talks about this. Prabhupada apie tai kalba. That Šrilą Bhaktisidhantą was just so determined in his life. Bhaktisiddhantas Sarasvatį buvo toks apsisprendęs savo gyvenime. And when talking about this, Prabhupada talks about an incident he witnessed himself. Ir kalbėdamas apie tai, Prabhupada prisimena įvykį, kuris nutiko jam pačiam. That there was some program going on and Šrilą Bhaktisiddhantą was there and other devotees, his disciples, and Prabhupada was there. Taigi buvo kažkokia tai programa ir ten buvo Bhaktisiddhantas Sarasvatį Thakura, taip pat ir jo mokiniai, ir Prabhupada buvo tenai. And one young lady approached him. Ir viena jauna moteris kreipėsi į jį. That can I speak with you in private? Ar galėčiau su jumis asmeniškai pakalbėti? And Šrilą Bhaktisiddhantą said no. Šrilą Bhaktisidhantą sakė ne. That you can speak here in the presence of all the other devotees. Tu gali kalbėti tik tai čia, visų bhaktų akivaizdoj. Or sometimes he would, with ladies, either their husband if there was one, or at least one other devotee would have to be there. Ir jeigu jis kalbėdavo su moterim, turėdavo būti arba tos moters vyras, arba turėtų būti kažkas iš jo kitų mokinių vyrų. So in this case, though, he told her that whatever you want to say, you can just say in front of all the devotees. Ir šį kartą jis mokytojas pasakė, kad jeigu tu nori pasakyti kažką, tai sakyk visų atsidavusio akivaizdoj. And yeah, and Prabhupada makes the point, he was very, very strict, Šrilą Bhaktisiddhantą, in these types of dealing. Taigi ir Šrilą Prabhupada jisai pažymė, kad tokiose situacijose Bhaktisiddhantas Sarasvatį elgesys būdavo labai tiesmukiškas. Prabhupada says the girl was young enough to be his granddaughter. Ir Prabhupada sako, kad šita mergaitė buvo tokia jauna, kad galėtų būti jo anūkė. But still he wouldn't meet with her privately. Bet vis tiek jisai nebūtų susitikęs su jie asmeniškai, privačiai. So anyway, yeah, so that's a lesson that we can learn. Taigi tai yra pamoka, kurią galime išmokti. You know, if two unmarried young man and unmarried young lady meet privately. Jeigu du vyras, nevedusi mergina, jie asmeniškai susitinka privačiai. There will be some scandal. Bus kažkoks skandalas. Or at least you are inviting scandal. Arba bent jūs kviečiate skandalą. Yeah. And it's quite possible you'll get some scandal. Ir gana įmanoma, kad ir bus skandalas. And you know the way people sometimes twist things when there's a bit of scandal around. Ir žinot, kaip žmonės iš tikrųjų viską daro, kai kyla kažkoks skandalas. I remember years ago, almost 50, like 48 years ago. Ir aš pamenu, kaip labai seniai, gal prieš 40-50 metų. One devotee told me, it was in Bhaktivedanta Manor, one devotee told me a really juicy bit of scandal. Ir vienas bhaktas, tai buvo Bhaktivedanta Manor, papasakojo man apie vieną tokį labai sultingą, tokį riebų skandalą.
I wasn't used to dealing with such things. Ir aš nebuvau pratęs elgtis su tokiais dalykais. So, as the parampara goes, I passed it on to someone else. Taigi, ir kaip sako parampara, aš perdaviau tą visą reikalą kažkam kitam. And I thought that was the end of that. Ir aš galvojau, kad taip viskas pasibaigs. That night, some other devotee came to me Ir tą naktį kitas bhaktas priėjo prie manęs and told me, "Did you hear about this?" ir sako, ar tu girdėjai apie tai? And told me the story. Ir papasakojo man istoriją. And I could recognize it is the same story, Ir aš galėjau atpažinti, kad tai yra ta pati istorija, but it had become like very deeply embellished. bet šita istorija jau tapo labai stipriai papuošta. You understand? So Suprantat? different things had become, accented and more strongly, and some new elements had been added. Taigi buvo kažkokie dalykai buvo labai stipriai akcentuoti ir atsirado naujų elementų. So when you are the subject of such discussion, that's not very nice. Taigi, ir kai jūs tampate tokių temų subjektų, tai nėra labai puiku. So we should always, in regards to interactions between the men and the ladies, Taigi, kai kalbam apie santykius tarp vyrų ir moterų, then we should just be very responsible and mature in those relationships. tokiuose santykiuose turėtume būti labai atsakingi ir labai brandus. Of course, husband and wife, they have their whole lives together, so they have to discuss all sorts of things. Taigi, aišku, vyras ir žmona, jie visą gyvenimą gyvena kartu ir jie aptarinė pačius įvairiausius dalykus. But, if they're not married, then you're asking for trouble. Bet jeigu jūs nesate vedę, tai jūs prašotės problemų. And, it's a bit silly to ask for trouble. Taigi, jūs tikrai ieškote problemų. Trouble, here I am, trouble. O, problema, aš čia. You're looking for me, here I am. Manęs ieškai, aš čia. Come and get me. Ateik, paimk mane. Haribol. So anyway, Šrilā Bhaktisidhantā, he was very, very strict. Kaip ten bebūtų, Šrilą Bhaktisidhantą buvo labai, labai griežtas. Okay, anyway, let's carry on Taigi, teskim toliau. kind of where we were the other day. Taigi, kur mes sustojom praėjusią kartą. So we were, we read a little bit what he said about Šrilā Bhaktisidhantā. Mes kalbėjome apie tai, kad about Gaura-arati Das Babaji. I mean, about Gaura-arati, yes. Mes pabaigėm ten, kur Bhaktisiddhantas kalbėjo apie savo mokytoją Gaura-arati Das Babaji. Right. That was, we kind of jumped ahead a bit. Taigi mes truputį peršokam į priekį. But now, where we were at was when he got initiated. Taigi mes sustojame ten, kur jisai gavo iniciaciją. And that was the year 1900. Ir tai buvo 1900 metai. Yeah, and he was at the time, what was he? About 21 or 2. Ir jam tuo metu buvo gal 21-22 metai. Right. So anyway, he had actually been attending school. Jis iš tikrųjų lankė mokyklą. Right. So let's see. He wasn't very interested in the school. Ir jo labai mokykla nedomino. But he was just basically interested in Krishna conscious things. Jį domina iš tiesų tik tai Krišnos sąmonės dalykai. His two favorite books were Prarthana and Prema Bhakti Chandrika. Jo dvi mėgstamos knygos tai buvo Prarthana ir Prema Bhakti Chandrika. They're two books of songs by Narottam Das Thakur. Tai dvi Narottam Das Thakuro giesmynai. Our song Guru Vardhana, Shri Guru Charana Padma Kevala Bhakati Sadma. That Jūs song. žino šitą dainą Guru Vardhana, Shri Guru Charana Padma, Guru Puja song. Guru Pudžas daina. That's from, I think it's Prema Bhakti
Chandrika. Man rodos, šita daina yra iš Primo Bhakti Chandrikos. And we only sing a few verses. Ir mes iš jas dainuojam tik tai keletą posmų. But there's quite a number of more verses, Bet actually. ten iš tikrųjų yra daugiau posmų. So now we're talking about he's like 7 years old, 8, 9, 10. Taigi mes kalbam dabar apie tai, kaip jo amžius buvo 7, 8, 10 metų. But his interest in life is in Krishna consciousness. Bet jo interesai gyvenime tai yra Krišnos sąmonė. He wasn't interested in sports. Jo nedomino sportas, He wasn't interested in hanging out with the other boys at school. jo visiškai nedomino leisti laiką su draugais mokykloje. Yeah. But he would just, whenever there was a spare moment, he'd absorb himself in these two books. Taigi, ir kai tik turėdavo laisvo laikas, visą laiką panirdavo į tas dvi knygas. So then, in 1888, means he's 14, he started studying astronomy and astrology. Taigi, ir kai jam buvo, kai jis jau 1888 metais, kai jam buvo 14 metų, jis pradėjo domėtis astronomiją ir astrologiją. And within a year or so, by the time he was 15, his teachers were so impressed with him. Ir kai jam jau buvo 15 metų, jau po metų laiko jo mokytojai buvo taip susižavėję juo. They, what did they do? They gave him the name Šrilą Sarasvatį. Ir jie jam davė šitą vardą Šrilą Sarasvatį. Because of the excellence of his study of astronomy. Dėl jo astronomijos studijų būtent to puikumo. So then he started translating books on Jyotish. Jis pradėjo versti knygas apie Jyotish. Jyotish basically means astrology. Ir Jyotishas iš esmės reiškia astrologiją. How the different planets influence our lives. Kaip skirtingos planetos įtakoja mūsų gyvenimą. And I can give you an example of how planets, if you were, Bet jūs pastebėtumėte, jeigu jūs plaukėjote, that the ocean is moving. jūs pastebėjot, kad vandeninas juda. Not just the waves are moving, Ne vien tik tai, kad bangos juda, but the actual the ocean is coming in and going out every 6 hours. kad vandeninas kas 6 valandas jisai pakyla ir nusileidžia. Well, in one direction 6 hours, then another 6 hours the other Tai direction. yra 6 valandas į vieną pusę, jisai atsitraukia, kita 6 valandas jisai kyla. These are called the tides. Tai yra vadinama potviniai ir atoslūgiai. Are you familiar with such idea? Suprantate šitas A little idėjas? bit. Truputį. High tide, low Tai tide. yra aukštas potvinis ir atoslūgis. See, you're learning something here. Ir reiškia, čia sužinot kažką tai naujo. It's kind of useless information, Čia really. tokia visiškai nereikalinga informacija. Unless you're going to go surfing, then it's Nebent jeigu useful. eisit plaukioti banglentėm. So, yeah, the ocean, millions of tons of water are moving up to the high tide and out to the low tide. Taigi vandenynas, milijonai tonų vandens kyla, o po to vėl nusileidžia. And how is that happening? Ir kaip tai nutinka? It's by the movement of the moon. Tai būtent dėl mėnulio judėjimo. Yes, when the moon is in a certain phase, it brings the water up to high tide. Kai mėnulio fazė kažkokia pasikeičia, vanduo pakyla. When the moon is in another phase, then it moves the water out to low tide. Ir kai mėnulio fazė vėl pasikeičia, tada būna atoslūgis. So it's just a simple practical example to illustrate that astrology is not just some sort of esoteric mystical thing, but it's just very, very practical. Taigi, čia tiesiog pavyzdys, kad parodyti, kad astrologija nėra kažkoks labai mistinis ir neaiškus dalykas, o kad tai yra labai labai praktinis dalykas. So he really got into it Taigi, jis labai pasinėrė į astrologiją. to the point he became quite, by 1893, means he's 19 years old, he had become quite famous. Ir 1993 metais, kai jam buvo 19 metų, jis tapo jau toks labai žymus. And in 1893, he published a book. Ir
893 metais jis išleido knygą. It was a translation of a traditional book called Surya Siddhanta. Tai buvo tradicinė astrologijos knyga Surya-Siddhanta. But in it, in the introduction, he chastised the astronomers and astrologers of the day as being inaccurate. Taigi, ir savo įžangoje jisai iš tikrųjų apkaltino savo laikų astronomus ir astrologus netikslumu. So in the introduction, he wrote as follows. Įžangoje jisai rašė taip. Do you have it? Do you have my notes? I have. You got. It's the first paragraph. Yes. It's sort of narrower. At present. I'll just read it first in English. So at present, the majority of persons reputed, means they're known as being learned, they are averse to Shastriya understanding, meaning scripture. They shamelessly promote themselves as knowledgeable in Shastra, even if totally unaware of its contents. The disease has taken the form of inordinate desire for honor. This evil has engulfed the Jyotiya Tirthas, means the astrologers and astronomers, and as a result their work is incomplete and short-sighted. I have brought out this translation of Sri Surya Siddhanta with the hope of attracting the attention of really intelligent thinkers toward the study of astronomy. The Jyotiya Tirthas spend most of their life busily expanding their bellies, Haribol, and have completely stopped cultivating the complex knowledge of mathematical astronomy received in Guru Parampara. Additionally, they take the help of tables provided in different reference books, and without ever reading or even seeing Sri Surya Siddhanta, they continually quote it to defend their wrong calculation. Čia vertimas. Dabartiniu metu didžioji dauguma žmonių, kurie išgarsėjo kaip labai išsimokslinę, jie yra priešiški šastros supratimui. Jie be jokios gėdos reklamuoja save kaip labai išmanančių šastrą, net jeigu visiškai nežino jos turinio. Liga, jinai įgijo tokį pavydalą, įgijo nesuvaldomą garbės troškimo pavydalą. Šitas blogis, jisai užliejo visus, užvaldė visus Jyotir Tirthas. Jyotir Tirthas tai tie žmonės, kurie užsiima astrologiją. Ir rezultatas buvo tai, kad jų darbas yra visiškai neišbaigtas ir labai trumparegis. Aš pateikiau šitą Šri Surya Siddhantos vertimą, tikėdamasis patraukti dėmesį tikrai protingų mąstytojų link astronomijos studijų. Jyotir Tirthas, jis leidžia savo gyvenimus tiesiog labai užimti, pripildyti savo pilvus, ir jie visiškai nustojo kultivuoti kompleksinės žinias apie matematinę astrologiją gautą per mūsų guru paramparą. Priedo, jie visi pasiėmė tas lenteles, kurios yra patikimas įvairiose nuorodų knygose, net neskaitė ir net nematė Šri Surya Siddhantos, ir jie tęsė cituoti ją, gindami savo įvairias klaidingus skaičiavimus. During his school holidays, per mokyklos atostogas, Šrilā Bhaktisidhantā studied the Vedas. Jisai studijuodavo Vedas. Under one pandit. Prižiūrimas vieno pandito. So, particularly, they studied a Sanskrit grammatical instruction book, Siddhanta Kaumudi. Taigi, ir jis konkrečiai studijuodavo vieną sanskrito vadovėlį, kuris vadinosi Siddhanta Kaumudi. It takes 3 years to study it. 3 metus užtrunkas ją išstudijuoti. He finished it in 3 months. Jisai pabaigė tą knygą per 3 mėnesius. So the pandit chastised him. Ir panditas jį barė.
You shouldn't finish this study so quickly. Tu neturėtum užbaigti šitos studijos taip greitai. It took me a long time. Man prireikė daug laiko. Some scholars go through this book for their entire life. O kai kurie mokslininkai šitą knygą studijuoja visą gyvenimą. Whoever continuously studies this Ir kas ištisai studijuoja tai, gets liberation when they die. jisai gauna išsivadavimą numiręs. Siddhanta Saraswati, Šrilā Bhaktisidhantā replied, Šrisidhantas Sarasvatį atsakė, then from today I reject you. todėl nuo šiandien aš tave atstumiu. The goal of my life is neither mastery of grammar nor liberation. Mano gyvenimo tikslas nėra nei sanskrito studijos, nei gramatikos studijos, nei išsivadavimas. But worship of Lord Hari Bet viešpaties Hari garbinimas mano tikslas. and attaining love for him. Ir pasiekti meilę jam. So he's in college, and this study of these subjects is part of the the college, what do you call it? Curriculum. Yeah, it's a regular part of what they study. Taigi, jisai yra dabar kolegijoje, jisai studijuoja kolegijoje ir visi šitie dalykai, kuriuos jisai mokėsi, yra reguliarūs kolegijos dalykai. But he was challenging the people in the astronomy and astrology department so strongly. Bet jisai taip prieštaravo tiems astrologijos, astronomijos departamentų dalykams, That the management, they became quite angry with him. kad managementas labai supyko ant jo. So an official debate was arranged between him and the head of the astronomy department. Ir buvo suorganizuota vieša diskusija tarp Bhaktisiddhanto Sarasvatį ir astronomijos skyriaus arba departamento vadovo. Which Šrilā Bhaktisiddhantā easily won. Ir šitą diskusijoje Bhaktisiddhantas Sarasvatį labai lengvai laimėjo. Then he had a debate with the headmaster. Ir tada jisai diskutavo su mokyklos vadovu. Which he also easily won. Ir jisai taip pat lengvai laimėjo šitą diskusiją. And then he had to leave the school. Ir tada jam reikėjo palikti šią mokyklą. Yeah. But he said, so normally it would have been disgraceful to be sort of expelled. Jisai sakė, kad paprastai tai būtų iš tikrųjų negarbė būti išmestam iš mokyklos. But he said, Bet jis pasakė, considering that if I were to remain attentively studying at college, jeigu pagalvoti apie tai, kad aš iš tikrųjų būtų labai dėmesingai studijavęs tai kolegijoje, if I had continued with that, I would have been browbeaten. You understand browbeaten? Means like people would have kept pressurizing me, to enter family life. jeigu aš būčiau toliau mokęs šitoje mokykloje, iš tikrųjų aš būčiau jautęs labai didelį spaudimą pradėti šeimininį gyvenimą. But I decided that if I was seen to be a foolish, good for nothing, Bet jeigu aš nusprendžiau, kad jeigu aš noriu būti toks, kad niekam tikęs, kvailas, then no one would bother me like that. tai niekas manęs nevargintų taip. So therefore I left the Sanskrit college. Todėl aš palikau šitą sanskrito kolegiją. So, that was 1895. Čia buvo 1895 metai. And then actually from 1895 to 1905, Šrilā Bhaktisiddhantā did sort of an interesting and unusual type of thing. Ir tam laikotarpį tarp 1895 metų iki 1905 metų Bhaktisiddhantas Sarasvatį darė tokį visai neįprastą dalyką. For 10 years he worked 10 metų jisai dirbo. on rebuttal. Yeah. He worked for the king of Tripura, Jisai dirbo Tripuro karaliui. overseeing his secretarial office in Calcutta. Jisai prižiūrėjo jo sekretariatą Kalkutoje. But there was so much envy, malice, and sleaze. Do you understand sleaze? Sleazy.
Bet ten buvo tiek daug pavydo, to piktavališkumo ir to tokio slidumo. Means like dishonesty, bribery. Reiškia negarbingumas, kyšiai. That he resigned in 1905. Kad 1905 metais jis iš ten paprašė atleisti. But while at the college, he established a special club. Bet būdamas kolegijoje, jis įkūrė tokį ypatingą klubą. Yeah, like in some of these educational institutions, they have many different types of clubs. Dauguma švietėjiškų institucijų turi daug skirtingų klubų. So he started a club called the Chira Kumara Sabha. Jis įkūrė tokį klubą Chira Kumara Sabha. Means the Association of Lifelong Bachelors. Tai reiškia, kad iš tikrųjų viso gyvenimo trukmės viengungių. Or brahmachari. Arba brahmacharių. So all the members, quite a number of young boys, young men at the school joined. Ir daug jaunų vaikinų iš tos kolegijos prisijungė prie to klubo. They took a vow of celibacy. Jie davė celibato įžadus. No marrying. Daugiau nevesti nieko. Yes. Siddhanta Saraswati was the only one who survived. Ir Siddhanta Sarasvati buvo vienintelis, kuris išliko tame klube. Yes. I remember one initiation ceremony I was present in. Aš pamenu vieną iniciacijos ceremoniją, kurioje dalyvavau. One elderly lady, the mother and grandmother of some devotees. Viena tokia senyva moteris, kitų atsidavusi ir mama, ir jau močiutė. When it came time to repeat or to say the regulative principle, Ir kai atėjo laikas jai pasakyti reguliuojančius principus, then the famous so-called fourth regulative principle, ir tada tas garsusis, taip vadinamas ketvirtasis principas, if you know what I mean, jeigu jūs žinot, ką aš turiu omeny, then she said very strongly jie labai griežtai pasakė, like this: tokiu būdu. no sex. Jokių lytinių santykių. And I thought, that's great. Aš pagalvojau, labai nuostabu. Okay. So yeah, he was the only one who made it through. Taigi, jis buvo vienintelis, kuris išliko tam klube, The others fell by the way. o kiti pakeliu iškrito. All right. So then, let's see. In 1897, he started observing Chaturmasya. Ir 897 metais jis pradėjo laikytis Čaturmasijos. So for the whole Chaturmasya, which means 4 months, Čaturmasija reiškia 4 mėnesiai. then he would, his diet was as follows. Tuos 4 mėnesius jo dieta buvo tokia. Before sunset, he would take only rice, Prieš saulėtekį jisai valgydavo tik tai ryžius, cooked by himself, kuriuos pats ir gamindavo. little ghee, Truputį ghee, no salt, no spices, jokios druskos, jokių prieskonių and no vegetable. ir jokių daržovių. And he took it by a method of eating, a way of eating. It is called Gaura-arati. Ir jisai valgė tos ryžius metodu, kuris vadinamas Gaura-arati. Means eating like a cow. Tai reiškia valgyti kaip karvė. Means, in his case, the rice, only rice, Ir jo atveju tai reiškia, kad ryžiai is put on the ground, yra padedami ant grindų, not on the plate, ne ant lėkštės, but actually on the ground. bet tiesiog ant žemės. And then you sit Ir atsisėdat and lean forward ir palinkstate į priekį and directly with your mouth, without using your hands or any instrument, ir tiesiog savo burna, nenaudojant jokių instrumentų ir rankų. you eat with your mouth off the ground, Ir jūs valgot savo burną tiesiog nuo žemės, while just, while leaning forward. tiesiog palinkęs į priekį. And as soon as you sit up, Ir kai tik atsisėdat, that's it for today. šiandienai viskas užtenka. Vinam sazaftra. Pasimatysim rytoj. Then
you would only eat more the next morning. Tai tada jau valgysi daugiau tik tai kitą rytą. So during Chatumasya, he did not shave. Ir Čaturmasijis nesiskusdavo, He did not cut his nails. nekirpdavo nagų And he didn't sleep much. ir nemiegodavo ilgai. Sleeping directly on earth Miegodavo tiesiai ant žemės. with no bedding, no pillow, no mat, nothing. Nenaudodamas nei paklodžių, nei patiesalo, nei pagalvės. Nice program. Labai puikiai programa. We gotovi. Galime padabandyti. Let's do it. Padarykim tai. It's Chatumasya now. Dabar jau Čaturmasija. It's not too late to start. Ne per vėlų pradėti. It's only 4 months. Tik tai 4 mėnesiai trunka. So, okay, let's see now. Then in 1895, 895 metais. is it still? Let me just check. Yeah. Wait a minute. No. In 1905, Ne, 1905 metais. he undertook his great Nam Yagya. Jis atliko savo didžiąją namą jagę. It's called Shatakoti Nam Yagya. Tai vadinama Šatakoti namą jagę. A great vow to chant at least 300,000 names of the Lord. Tai reiškia, kad kiekvieną dieną kartoti bent jau 300,000 viešpatės vardų. Means about 192 rounds. Tai reiškia apie 192 ratus. Every day Kiekvieną dieną. until you chant 1 billion names. Ir kartoti tol, kol sukartosit 1 milijardą vardų. So he did that from 1905 when he stopped working Taigi jisai pradėjo tai 1905 metais, kai pabaigė savo darbą, till 1914. iki 1914 metų. So he used those beads that we mentioned the other day were given to him by Šrilą Bhaktisidhantą Thakur. Taigi jis naudoja skaičiavimai tuos pačius karolius, kuriuos Bhaktivinoda Thakur jam davė, mes apie tai kalbėjom vakar. It took 9 years and 4 months. Jam prireikė 9 metų ir 4 mėnesių. And he was just living in a grass hut. Ir jisai gyveno tiesiog šiaudinėme namelyje. But in front of him he kept a deity of Lord Chaitanya. Bet prieš save jis buvo pastatęs viešpatės Čaitanijos dievybę. And that deity is still there. Ir ta dievybė vis dar tebėra ten. You have to go to a place that's in Navadvip. Šita vieta yra Navadvipoje. It's called the Rudra Dweep Gaudiya Math. Ta vieta vadinama Rudradvipos Gaudiya Matha. It's not far from our ISKCON campus. Visiškai netoli nuo mūsų Iskono teritorijos. And if you want to visit the place and see the deity, Ir jeigu jūs norite aplankyti tą vietą ir pamatyti dievybę, you have to join us on parikrama. jums reikia prisijungti prie mūsų parikramos. Oh, yes. Taip. We're doing my Navadvip parikrama and surrounding areas November, December. Mes darome Navadvipo parikramą, lankome tas aplinkinės vietas lapkričio ir gruodžio mėnesį. So it's a deity about this size. Ta dievybė tokio dydžio, It's quite not a small deity, tikrai nemaža dievybė. just of Lord Chaitanya. Tiesiog viešpats Čaitanija. So, right. So he was living in a grass hut Taigi jis gyveno šiaudinėme namelyje from 1905 to 1909. nuo 905 iki 914 metų. And in Shastra there is an instruction Ir šastrui yra toks pamokymas, that the color associated with separation, kad būtent kala susijusi su išsiskirimu, viraha bhava, means the mood or the ecstasy of separation from the Lord. tai yra viraha bhava, reiškia išsiskirimas su viešpačio nuotaika. The color is green. Tai yra, jos spalva, šitos viraha nuotaikos spalva yra žalia. So he was wearing green. Taigi jis dėvėjo žalius drabužius. Right. He didn't use
shirts, Jis nenaudojo marškinių, no shoes, nedėvėjo bato, no sandals, neturėjo sandalų, eating only, as we just said, valgydamas, kaip mes jau sakėme, sleeping on the ground, miegojo ant žemės, bathing in the Ganges, maudydavosi Gangoj, and the rest of the time just chanting day and night. o visą kitą laiką jis tiesiog kartojo dieną ir naktį. So he's more or less fasting the whole time. Not exactly, but something like fasting. Taigi ir jisai baldaudavo ilgą laiką. And if you fast a lot, if you really don't eat much at all, Ir jeigu jūs labai daug badaujate ir tikrai nevalgote Then normaliai, you tend to get a type of nausea. jums pradės turbūt suktis galva. You understand nausea, Yes. right? Yeah. So in order to offset that, he would take black pepper. Ir kad išvengtų to galvos sukimas, jisai valgydavo juodai pipirą. So in summer, he'd just sit in his hut and chant. Vasarą jis tiesiog sėdėdavo savo namelį ir kartodavo. And the hut, it was not like a very good hut. Ir šita trobelė jo nebuvo labai kokybiška trobelė. So whenever it rained Ir kai tik lydavo lietus, in the hut, tam trobeliai he'd hold an umbrella up laikydavo skėtį virš savęs and chant under the umbrella. ir kartodavo po skėčiu. And when Gaura-arati Das Babaji Maharaj saw this, Ir kai Gaura-arati Das Babaji Maharadža pamatė tai, because Gaura-arati has initiated him in 1900. nes Gaura-arati Das Babaji inicijavo jį 900 metais, So Gaura-arati would say, I see the renunciation of Sri Rupa and Raghunath Goswamis manifest in my Prabhu. jisai sakydavo, kad aš matau Šri Rupos ir Raghunatos atsižadėjimo tipą pas savo Prabhu. He would refer to Šrilą Bhaktisidhantą as his Prabhu. Jisai kreipdavosi į Bhaktisidhantą Sarasvatį kaip savo Prabhu. Yes, so like this, he spent that period of time. Ir tokiu būdu jisai leido šitą savo gyvenimo laikotarpį. Let's have a look here. So there were a number of sort of devotees or like quasi-devotees associating with Gaura-arati Das Babaji Maharaj. Buvo iš tikrųjų gana didelis kiekis tokių atsidavusių ir pusiau atsidavusių, kurie bendravo su Gaura-arati Das Babaji. But Gaura-arati didn't take them seriously. Bet Gaura-arati nepriėmė jų rimtai. And Šrilą Bhaktisidhantą didn't take them seriously. Ir Bhaktisidhantą taip pat nežiūrėjo juos rimtai. So as far as he was concerned, he did not have any god brothers. Ir kalbant apie jis neturėjo savo dievo brolių. Right. So in 1918, Ir 918 metais, 29th of March, kovo 29 dieną, Šrilą Bhaktisidhantą took sannyas from a picture of Šrilą Gaura-arati Das Babaji. Bhaktisiddhantas Sarasvatį davė saniasio įžadus prieš Gaura-arati Das Babaji paveikslėlį. Now this is a very unusual type of practice. Iš tikrųjų, tai tokia labai neįprasta praktika. Actually, Gaura-arati had passed away Iš tiesų, Gaura-arati tuo metu jau buvo palikęs pasaulį. in 1915. 15 metais. This is 1918. O čia mes jau kalbam 19 metus. But the thing is that Šrilą Bhaktisidhantą, he didn't consider any of the devotees and any of the sannyasis who were around, he didn't accept them as being like real devotees. Bet problema yra tai, kad Bhaktisiddhantas Sarasvatį tą, kurie nelaikė tų bhaktų, kurie buvo netoli jo arba saniasių tinkamais atsidavusiais.
we mentioned how when Srila Gaura-Kishore Das Babaji Maharaj passed away, Mes jau minėjau, kad kai Gaura-Kishore Das Babaji paliko kūną, Srila Bhaktisidhantą tested the different Babajis who were there. Bhaktisidhantas Sarasvatį patikrino įvairius babažės, kurie ten buvo susirinkę. Have any of you had association with a woman in the last so long? Ar kas iš jūsų esat bendravę su moterimis per tokį ilgą laiką? But they all failed the test. Bet jie visi neišlaikė to patikrinimo. So it was a pretty pathetic situation, actually. Ir iš tikrųjų tai buvo labai apgailėtina situacija. Then the thing is that when you take sannyas, Ir dalykas yra tai, kad kai jūs duodat sannyasio įžadus, then you need a sannyas guru. jiems reikalingas sannyasa guru. But the sannyas guru is the function or the sort of the position of the sannyas guru is quite different from the position of the guru who gives you, in our cases, first and second initiation. Bet dabar sannyasa guru yra toks guru tipas, kuris skiriasi nuo to guru, kuris duoda pirmą ir antrą iniciaciją. He's considered to basically be just a witness. Iš tikrųjų, šitas sannyasa guru tiesiog turi būti liudininkas. Yeah, just he witnesses and confirms, right, you have taken sannyas. Tai yra, jisai tiesiog stebi ir jisai patvirtina, kad taip, tu davei sannyasio įžadus. And it has to be another sannyasi. Ir tai turi būti kitas sannyasi. So there was just no one around who was up to the standard. Taigi nebuvo nieko aplinkui, kas atitiktų tą standartą. So he felt he had to do it in that way. Ir todėl jis pajuto, kad jis turi daryti tokiu būdu. So now, of course, an important point to bear in mind here. Ir čia, aišku, reikėtų pažymėti svarbų dalyką. First thing is that sannyas initiation and the sannyas guru and his role, this is all quite different from our first and second initiation and the role of the guru who gives us those initiation. Reikia pažymėti, kad sanyasos iniciacija ir sanyaso guru pozicija yra visiškai skirtinga nei inicijuojančio guru. And of course, normally he has to be alive. Aišku, normaliai guru turėtų būti gyvas. In this situation, there was just no one alive. O šitoje situacijoje tiesiog nebuvo nieko gyvo tokio. So he did it like that. Ir todėl jis tai padarė. But we must not think if we're going to get first or second initiation. Bet mes neturėtume galvoti, kad jeigu norime gauti pirmą ar antrą iniciaciją, Maybe I can also take first and second from Gaura-Kishore Das Babaji. galbūt ir aš galėčiau gauti pirmą ir antrą iniciaciją iš Gaura-Kishore Das Babaji Maharadžo. Wow. Wow. What about Rupa Goswami? O gal Rupa Gosvamis galėtų duoti? Yes. How about Lord Chaitanya himself? O jeigu Čaitanya Mahaprabhu pats duotų man iniciaciją? But no, it just doesn't work like Bet that. ne, taip niekas neveikia. So around this time, Taigi apie tą laiką Srila Bhaktisidhantā just completely renounced astronomy, astrology, Šrilą Bhaktisidhantą Sarasvatį visiškai atsisakė astronomijos, astrologijos. and he was also an expert palm reader. Jisai, aišku, buvo taip pat ir labai geras hieromantas. I don't know if any of you are into palm reading. Aš nežinau, ar kažkas jūsų užsiminėjo hieromantiją. Skaityti iš delno. Anyway, Kaip ten bebūtų. but so he was doing that and astrology and astronomy. Jisai darydavo ir skaitydavo iš delno, jisai užsiminėjo astrologiją, But astronomiją. now he gave these things up. Bet dabar jisai paliko šitos dalykus. But still, don't look too carefully at my hand. Bet nežiūrėkite į mano ranką. If you can read hands, you'll see. Jeigu It's an unusual hand. jūs mokat skaityti delno linijas, tai čia neįprasta ranka. So, sometimes devotees, when he was preaching Srila Bhaktisidhantā, like sometime later, Ir kai vėliau Bhaktisiddhantas Sarasvatį pamokslaudavo, they'd come and put their hands out right in front of him, jo mokiniai ateidavo, ištiesdavo jam ranką, like he's sitting on the Vyasasana kai jis sėdėdavo ant viesasanos at the end of the class, paskaitos pabaigoje. and suddenly,
Can you read my palm, Ir jie please? įkišdavo ranką ir sakydavo, ar galėtum perskaityti mano delno linijas. So what he would often or usually do, Tai ką jis paprastai darydavo, he'd take the hand jis paimdavo ranką, and look at it pažiūrėdavo į ją like carefully. atidžiai For 30 seconds or something. kokias 30 sekundžių ar panašiai. Then suddenly he'd close their hand Ir tada jisai užlenkdavo delną. and say, all bad. Jisai sakytų, viskas blogai. Just chant Hare Krishna. Tiesiog kartu Hare Krishna. That's what he would do. Taip jisai darydavo. And those he was famous for his astrology and astronomy and Jisai buvo those things. garsus su savo astrologija ir astronomija. So after he had given these things up, some devotees requested him to debate about some astrological things with a famous astrologer. Po to, kai jis jau atsisakė šitų dalykų, vienas atsidavęs paprašė jo padiskutuoti apie tos dalykus su vienu labai garsiu astronomu ir astrologu. So Šrilā Bhaktisidhantā agreed, Ir Šrilą Bhaktisidhantą sutiko. and they had a big debate. Ir tarp jų buvo didelis debatas. There were hundreds of people there, Buvo susirinkę šimtai žmonių, like the audience. auditorija. Yeah. And Šrilā Bhaktisidhantā Sarasvatį defeated him so strongly Ir Šrilą Bhaktisidhantą taip stipriai jį įveikė, that the man sitting there in shock, kad žmogus ten sėdėjo šokiruotas. he passed stool and urine Yes. on the spot. Ir jisai taip pačioje vietoje apsikakoja ir apsisisioja. Haribol. Hare Krishna. That's what they say. Yeah. Taip sako. And at the end of every class, Ir kiekvienos paskaitos pabaigoje he would recite a verse jis cituodavo posmą from Prabodhananda Saraswati, iš Prabodhananda Sarasvačio, from Chaitanya Chandramrita, iš Čaitanja Čandramritos. which goes, Tas posmas toksai. Dante nidaya trinakam padayo nipatya, kritva chakaku shatam etadaham bravimi, he sadava sakalam eva vihaya durad, Chaitanya Chandra Charane Kurutanu Ragam, which means Posmas reiškia, I take a straw in my mouth. aš įsikandu šiaudų kuokštą į savo burną. I fall down at your feet and flatter you. Aš puolu prie tavo lotosinių pėdų, vis plokščias. Oh, sir, you are such a great and intelligent man. Ir aš jį tave visaip girsiu. O, žmogau, tu esi toks protingas. There is no one greater than you. Nėra nieko už tave didesnio. You are so intelligent, rich, and beautiful. Tu toks protingas, turtingas ir gražus. You may ask, why are you so humble? Ir tu gali paklausti manęs, kodėl aš toks nuolankus? Why are you flattering me? Kodėl tu mane taip giri? What's your intention? Kokie tavo ketinimai? Tell me. Pasakyk man. I continue. Ir aš tada tęsiu. Oh, you are a great... So that is the person he's speaking to. Ir čia yra žmogus, su kuriuo jisai kalba. Now he continues. Ir dabar jisai tęsia. Oh, you are a great sadhu. O, tu esi didis sadhu. You've learned so many nice things. Tu išmokai tiek daug puikių dalykų. But kick them out, please. Bet prašau, išmesk juos visus. Whatever nonsense rascaldom you've learned, Visa tas nesąmonės, kurias tai išmokai. whatever hogwash things are in your brain, Visa tai, kas susirinko, visas tas išmatas tavo galvoje. kick them all out. Viską išmesk lauk. Throw them all far away Išmesk visą tai toli nuo savęs. and place all your love in the lotus feet of Lord Gauranga. Ir visą savo meilę nukreipk į lotosinės viešpatės Gaurangos pėdas. Actually, one time when I was in a darshan with some other devotees, with Prabhupada, Iš tikrųjų, vieną kartą buvau daršane kartu su kitais atsidavusiais pas Prabhupadą, in Bhaktivedanta Manor, Bhaktivedanta Menare. Prabhupada was asked, what should we say
when we distribute your books? Bhakti paklausė, o ką mes turėtume sakyti platindami tavo knygas? How should we distribute your book? Kaip turėtume platinti tavo knygas? And Srila Prabhupada stood up Ir Šrila Prabhu atsistojo, and took a book pasiėmė knygą, and walked up to one devotee priėjo prie vieno bhakto, and gave him the book. davė jam knygą Wham! And then Prabhupada spoke ir tada Prabhupada sako and said basically the same thing. ir pasakė iš esmės tą patį dalyką. Oh, my dear sir, O mano brangus ponė, I can see you're very aš intelligent. matau, kad tu labai protingas. You're the most intelligent person I've met all day. Tu pats protingiausias žmogus, kurį sutikau šiandieną. But I have just one request Bet for you. aš turiu vieną prašymą tau. Please forget all your nonsense Prašau, pamiršk visas savo nesąmonės and read this book. ir perskaityk šitą knygą. This Prabhupada did this, demonstrating. Prabhupada tai pademonstravo. Yeah, and it's following this verse here of Ir čia yra dar sekantis posmas. Prabodhananda Sarasvatį. Prabodhananda Sarasvatį posmas. So now here's a little bit about his diet. Ir čia dabar truputį apie jo dietą. And it said his diet was typically Bengali. Ir sakoma, kad jo dieta buvo tipiškai bengališka. 7 o'clock in the morning, light breakfast. 7 ryto lengvi pusryčiai, A little halava. truputį halavas, Nice breakfast. puikus pusryčiai. Little halava or a sweet. Arba saldumynas. Then full prasadam at 11. Ir tada 11 val. Pilnas prasadas. The basis of it was a large amount of plain white rice Tai didžiausia dalis tai buvo tiesiog paprasti verti balti ryžiai. with spinach Su špinatais and one or two other vegetable ir preparations. su vienu arba dviem kitais daržovių patiekalais. And if you know anything about Bengali cooking, Ir jeigu žinot, ką nors apie bengališką virtuvę, you would know that generally žinosite, kad paprastai they do not mix vegetables. jie nemaišo daržovių. You have a kartoshka sabji, Būna bulvių sabdžiai bulbus, and that's it. You Ir get viskas. bulbus, ir tik tai bulvės nothing else. ir daugiau nieko. And if you have a sweetnaya kapusta sabji, Ir jeigu bus tų baltų spalvotų kopūstų sabdžiai, I mean cauliflower, kalafioro. Yeah. Kalafioro sabdžiai. then you get a sabji with cauliflower, Tai bus tiesiog kalafioro sabdžius. and that's what you get. Ir viskas, ir tai bus viskas, ką gausit. Yeah, you don't get these sort of jazzy mixed vegetable Jūs negausit sabjis. tokių, kaip sako, džiazuotų, maišytų daržovių. He always, for lunch, took green papaya, Ir visą laiką pietums jis valgydavo žalią papają. cooked with water and then blended Išvirta vandenį ir tada sumiksuota. until it was like just a liquid soup. Kai būdavo tiesiog, kol likdavo tiesiog tokia skista sriuba. Because he said this was good for his liver and digestion. Jisai sakydavo, kad tai gerai jo kepenims ir virškinimui. And he would always take a little like lime or lemon Ir jisai visą laiką valgydavo truputį laimo arba citrinos. and he'd squeeze that on the prasada. Tiesiog išspausdavo ant prasado. At night, O vakare he would take puris and potato, valgydavo pūrius ir bulves. potatoes cut into squares and deep fried. Bulves būdavo supjaustytos kubeliais ir keptos aliejuje. And with that, he would have some lightly sweetened milk, Ir kartu gerdavo truputį pasaldintą pieną. sweetened with sugar. Pasaldintą cukrumi. Yeah. That's at 8:30 or 9. Čia kažkur apie 8:30 vakaro arba 9 vakaro. Some devotees, you should not tell that. Ir kai kuriems bhaktams turbūt to nereikia sakyti, The anti-sugar. nes jie yra prieš cukrų. In the afternoon, O po pietų he would generally take a lemon drink, jisai gerdavo citrinų gėrimą. which is lemon in water with sugar. Tai yra citrina su cukrumi vandenį. And but sometimes, as an alternative, he would have he would drink
from a coconut. Bet kartais kaip alternatyvas jie gerdavo kokoso sultis. Right. He liked in his prasadam, he liked lots of salt. Ir jie savo prasadėms labai mėgdavo druską. Sometimes he would have drumsticks. Drumsticks. Čia drumstick. It's a vegetable. Čia tokia daržovė. I don't know if you're familiar with it. Jeigu jūs jos nežinot, Yeah. You got to chew it jums reikia ją kramtyti. and take all the sort of the, whatever you'd say, the Ir flesh or... Ir taip išgauti tą skonį, kramtant. And then you can't eat it all. Jūs principė negalite suvalgyti. Because there's like, what would you call it? Anyway, it's like stringy, very stringy. Iš tikrųjų, ten labai daug tų pluošto. So you just chew out all the edible stuff and spit out the Tiesiog rest. reikia sukramtyti tai, kas yra suvalgoma, o visą, kas liko išspjauti. He liked chickpeas, Jam patikdavo avinžirniai, fried with hing. pakepinti su safetida. He was very fond of hing Jam labai patiko safetida and with lots of salt. ir daug druskos. And he liked his food cooked in cow ghee, Ir jam patikdavo, kai visas maistas buvo pagamintas su karvės ghee. sometimes in sesame oil. Kartais sezamo aliejuje. So he was very fond on Ekadasi of peanuts fried with lots of salt and hing. Ir jam labai patikdavo per ekadašis, ypatingai žemės riešutai pakepinti su druska ir acefetida. He was very fond of sweets, Jam labai patiko saldumynai, particularly devotees, o konkrečiai bhaktai, rasagulas. rasagulos. So next appearance day or disappearance day of Šrilą Bhaktisidhantą, Taigi per kitą Bhaktisidhantą Sarasvatį apsireiškimą arba pasitraukimo dieną you know what to make, jūs žinosit, ką gaminti. right? But at the age of 53, he stopped taking sweets Bet kai jam buvo 53 metais, jis nustojo valgyti saldumynus, because of sweets, he had developed trouble with his teeth. nes jam dėl saldumynų buvo problema su dantimis. He also liked sweet samosas. Jam patiko ir saldžios samosas. And he was very fond of, they call it daka khichdi. Ir jam labai patikdavo daka kičeris. It's khichdi, liquid, with many vegetables. Tai yra skystas kičeris su daugybė daržovių. And he liked, if you're familiar with Tamil cooking, Ir jeigu jūs žinote apie tamilų virtuvę, any Tamils here? ar yra čia tamilų? Don't see any Tamils. Nesimato nei You vieno know what tamilo. is rasam? Žinot, kas yra rasam? Good stuff. Geras dalykas. It's sort of like it's almost like a tea, but it's like a soup. Panašus į arbatą, bet iš tikrųjų sriuba. Tamarind juice Tamarindas sriuba. Tamarindas sultis. with lots of spices. Su daug prieskonių. So, and whenever Jagannath Mahaprasadam would come, Ir kai ateidavo Džaganatas Mahaprasado, he would circumambulate it 3 times, jis apeidavo aplink jį 3 kartus. then offer full dandavat, Tada pilnai nusilenkdavo dandavatų. and then he would take the Jagannath Mahaprasad. Ir tik tai tada valgydavo Džaganatas Mahaprasado. So, of course, there's so many things. I mean, we could go on for days. Iš tikrųjų yra tiek daug dalykų, galėtumėm dienomis tęsti. And you know, Bhakti Vikash Maharaj has written a detailed book. Ir žinote, Bhakti Vikaša Maharadža parašė labai detalią knygą. But anyway, these are just some points, interesting points about Šrilą Bhaktisidhantą. Čia tiesiog keletas įdomių momentų apie Bhaktisidhantą Sarasvatį. And a few days before his passing, Ir kelias dienas prieš jam paliekant pasaulį, he wrote or spoke the following instructions. jisai pasakęs tokį pamokymą. With the utmost enthusiasm, preach the message of Rupa and Raghunath. Su didžiausiu entuzijazmu pamokslaukite Rūpas ir Raghunatos žinią. Our ultimate goal is to become a speck of dust
touching the lotus feet of the followers of Rupa Goswami. Mūsų didžiausias siekis yra tapti dulkėmis prie Rupos Gosvamio pasekėjų pėdų. All of you remain united in allegiance to the spiritual master Visi jūs būkite vieningi, sekdami savo dvasinio mokytojo, in order to satisfy the senses of the transcendental supreme person. tam, kad patenkite aukščiausią Dievo asmens juslės. Do not give up the worship of Hari, Nepalikite Hari garbinimo. even amidst hundreds of dangers, Net apsupti šimtų pavojų hundreds of insults, arba šimtų įžeidimų or hundreds of persecution. arba šimtų persekiojimų. Do not become unenthusiastic Nepraraskite entuzijazmo. when you see that the majority of people in this world are not accepting the message of Krishna's worship. Kai jūs pamatysite, kad didžioji dauguma žmonių šitame pasaulyje nepriima Krišnos žinios, Never give up the glorification of the topics of Krishna. niekada nenustokite šlovinti temų apie Krišną. They are your own personal bhajan Tai yra jūsų asmeninis bhadžanas and your very all and all. ir jūsų viskas visame. Being humble like a blade of grass and tolerant like a tree. Būdami nuolankus kaip žolė ant žemės ir pakantus kaip medis, Constantly glorify Lord Hari. nuolatos garbinkite viešpatį Garį. And Srila Prabhupada wrote to Šrilą Bhaktisidhantą maybe 2 weeks or just shortly before Srila Bhaktisidhantą passed away. Ir Šrilą Prabhupadą jisai parašė savo mokytojui Bhaktisidhantai laišką galbūt 2-3 savaitės prieš Bhaktisiddhantai paliekant pasaulį And asked him ir paklausė jo. the question that, well, he stated, I am a householder. Jisai tame laiške rašo, aš esu šeimos žmogus, I'm not able to live with you and serve you aš negaliu gyventi su tavim, tarnauti tau, like your brahmachari and sannyasi disciples. kaip tavo mokiniai brahmachari ir sannyasiai. But still, please tell me, Bet prašau, pasakyk man, how can I serve you? kaip aš galiu tau pasitarnauti. And Srila Bhaktisidhantā wrote back Ir Šrilą Bhaktisidhantą atsakė jam, that please prašau, preach in the English language. prašau, pamokslauk anglų kalbą. It will be good for you Tai bus gerai tau and it will be good for those who hear you. ir bus gerai tiems, kurie girdės tave. So, which is essentially the same instruction that Srila Bhaktisidhantā gave Prabhupada the day they met. Iš tikrųjų, tai yra tas pats pamokymas, kurį Bhaktisiddhantas Sarasvatį davė Prabhupadai tą pačią pirmą dieną, kai jie susitiko. Yeah. Let me just tell you one little thing which happened between the two of them. Taigi galiu pasakyti dar vieną nedidelį dalyką, kuris nutiko tarp jų dviejų. In Calcutta, on the rooftop of their temple, Kalkutoje ant šventyklos stogo Srila Bhaktisiddhantā is giving class. Šrilą Bhaktisidhantą skaitė paskaitą. And it's a big building, so the roof is quite big there. Many people gathered. Taigi ten didelė šventykla ir stogas, dėl to didelis, daug žmonių susirinko. And Prabhupada was sitting right at the back. Ir Prabhupadas sėdėjo visiškai gale. And there was one elderly devotee sitting right next to him. Šalia jo sėdėjo vienas toks vyresnis bhaktas. And that elderly devotee had bad hearing. Ir tas senesnis bhaktas, jisai turėjo prastą klausą. So every minute or couple of minutes, the elderly devotee would lean over to Prabhupada and ask, what did he say? Ir kas kelias minutės šitas vyresnis, senesnis bhaktas, jis palinkdavo prie Prabhupados ir klausdavo, ką jis pasakė. And Prabhupada would turn to him and tell him what Srila Bhaktisiddhantā had said. Ir Prabhupada jisai pasisukdavo ir pasakydavo, ką sakė Bhaktisiddhantas Sarasvatį. Srila Bhaktisiddhantā did not appreciate that. Ir Bhaktisiddhantas Sarasvatį tai nepatiko. So momentarily he stopped the class Ir akimirkai jis sustabdė paskaitą, and he pointed to Prabhupada parodė į Prabhupadą. and he said, you, Babu. Jis sako, tu, babu. Babu is a term like for householders. Babu yra kreipinys į šeimos žmogų. You, Babu, would you like to sit here? Tu, babu, gal tu norėtum sėdėti mano vietoj?
Would you like to speak? Gal tu norėtum kalbėti? And of course, you can imagine there's 100 devotees or a good number, and now they're all looking at Prabhupada. Ir dabar galite įsivaizduoti, ten buvo šimtai žmonių, šimtai atsidavusi ir dabar visi jie staiga žiūri į Prabhupadą. So it's a very embarrassing Iš situation. tikrųjų, tai yra labai tokia gluminanti situacija. So, but then Prabhupada didn't say anything, and Šrilā Bhaktisidhantā didn't say anything more. Taigi, Prabhupada jis nieko nepasakė ir Bhaktisiddhantas Sarasvatį nebepasakė nieko daugiau. But it's interesting that Srila Prabhupada told that story to his disciples. Bet įdomu, kad Prabhupada papasakojo šitą istoriją savo mokiniams. You know, you might think that he wouldn't tell such a story because in it he doesn't seem to be good. Ir jūs, aišku, tikėtumėtės, kad jis nepapasakotų tokios istorijos, nes joje jis netrodė labai gerai, He's being chastised. kad jį išbarė. But Srila Prabhupada said Bet Prabhupada pasakė, that he treasured that moment kad jis labai labai brangina šitą akimirką, when he was chastised by his spiritual master. kai jo dvasinis mokytojas jį išbarė. He would regularly remember that moment Jis reguliariai atsimindavo šitą akimirką and consider that, just see, I got the mercy of my spiritual master. ir jisai galvojo, kad aš gavau savo dvasinio mokytojo malonę. Right. So that's an interesting lesson to learn, Taigi tai yra įdomi pamoka, kurią reikia išmokti, because sooner or later you're going to get chastised by your spiritual master, nes anksčiau ir vėliau jūsų dvasinis mokytojas jis išbaras. because we all tend to be a little bit on the nonsense side Nes sometimes. mes visi bent kartais esam linkę į tą nesąmonių pusę, kvailystės pusę. Quailis, yeah. Every now and then we do some like bona fide quailis thing. Nes visą laiką, laikas nuo laiko mes padarome bona fide kvailystę. Quailis of the year. Tai yra metų kvailys, That's extra quailis. tai yra ypatingas kvailys. So every now and then we're going to get chastised Taigi, laikas nuo laiko mus išbars, because we need it. nes mums tai reikalinga. I can tell you one little story about Prabhupada. Galiu papasakoti trumpą istoriją apie Prabhupadą. He had one devotee serving him. Vienas bhaktas tarnavo jam, It was actually Harikesh. Some of you would know him. tai buvo Harikeš ir kažkas iš jūsų jį žinot. You know, he was close to Prabhupada for some time. Jisai kurį laiką buvo labai artimas Prabhupadai. But when he was serving Prabhupada every day, Jisai tarnavo Prabhupadai kiekvieną dieną. Prabhupada would chastise him Ir kiekvieną dieną Prabhupadai jį bardavo for something. už kažką. But sometimes he would Prabhupada would chastise him for something he had not done. Bet kartais Prabhupada jį bardavo už tai, ko jis nepadarė. Someone else did it, Kad kažkas kitas tai padarė. but he got Bet chastised bardavo for it. jį už tai. So he decided, next time it happens, I will tell Prabhupada. Ir jis nusprendė, kitą kartą, kai taip nutiks, aš pasakysiu Prabhupadai. So he did. Taip jisai ir padarė. And he got chastised for something he didn't do. Jisai jį barė už tai, ko jis nepadarė. And he said, actually, Srila Prabhupada, you know, it wasn't me. Ir jisai sako, Prabhupada, iš tikrųjų tai buvo ne aš, It was Avatar. tai buvo avataras. Anyway, it's all right. Viskas gerai. It was someone else. Tai buvo kažkas kitas. And Srila Prabhupada said, I know. Prabhupada sako, aš žinau. Prabhupada said, I'm just doing this to break your false ego. Jisai sako, aš tiesiog tai darau tam, kad sulaužyčiau tavo klaidingą ego. And Srila Bhaktisiddhantā, sometimes he was pretty heavy. Ir kartais Bhaktisiddhantā būdavo labai sunkus. You know, at the Chaitanya Mat, Čaitanija Mathoje, which is, you know, it's in the Mayapur area, just past Lord Chaitanya's birthplace. tai yra Mahajapuro vietoje, truputį už Čaitanijos gimimo vietos. And they have a Radha Kund and Shama Kund. Pas juos yra ten Radha Kunda ir Šiama Kunda. And sometimes if a devotee would fall asleep during the class, Ir kartais, jeigu bhaktas užmigdavo paskaitos metu, Srila Bhaktisiddhantā would have him thrown in Radha Kund. Bhaktisiddhantas Sarasvatį liepdavo įmesti į Radha Kundą. All right, anyway. Hare Krishna. Hare Krishna. Srila Bhaktisiddhantā Sarasvatį ki. Srila Bhaktisiddhantā Sarasvatį ki. Srila Bhaktisiddhantā Sarasvatį ki.
Go Premanande. Okay. So. Kas yra? Drumstick, kas? Bloga buvo jam, blogai jautėsi. Apa nors desankitinė, kad ir šuškanėlė, kad 4 gulsetė. A tak она надо 8 дней. Table or the sasana? No, more than Table. Kas vertėjausia? Iš rusų. Ne, čia. Bus čia? Vakar. Tai... Singapūras tas pats.